Sveiki visi, mano vardas Donatas ir šiandien pas mus Audi. Pagaliau, Audi mūsų kanale, Audi A6, 3 litrai, C7 kėbulas ir šiok toks įdomus modelis, Supercharged, parašyta ant šono čia naisvat. Reiškia, tai yra kompresorius. Kompresorinė versija Audi, kuri turinti 228 kW galios. Quattro sistema. Nu ir tokia vat pilka spalva. Buvo įvairių variklių bazės taip pat su šituo automobiliu. Tai galima buvo pasirinkti ir 2 litrų variklį atmosferinį. Taip pat galima buvo pasirinkti 3 litrų dizelinį variklį. Viena iš šitų versijų yra pati galingiausia – V6 ir kompresorius. Priekis yra truputėlį išpūstas, nes variklis stovi ne tiesiai ant ašies, o jisai stovi už ašies. Nes variklis pas Audi visgi stovi ne skersai, o išilgai. Štai toks galas automobilio. Gale standartiniai žibintai, yra ledinės juostos, galinė vaizdo kamera. Išmetimas iš karto mums atskleidžia, kad tai yra galingesnė versija negu tiesiog 2 litrai, nes pas kitas versijas išmetimas buvo tik iš kairės. Pažiūrėkim, kągi jisai turi po kapotu. Taigi mes matome 3 litrų variklį, V6, TFSI sistema. Šitie varikliai mėgsta truputėlį pavalgyti tepalą, truputėlį daugiau negu ypatingai, nes dauguma šitų variklių yra prižiūrima neteisingai. Jeigu keisti jame tepalą kas 15 arba kas 30 tūkstančių kilometrų, kaip mums sako Audi dileriai visi, tai faktas, kad bus viskas blogai. Bet jeigu jūs mėgstat dinamiškai pavairuoti šitą automobilį ir norite jį mylėti ir kad jisai jums neatneštų daug išlaidų, būtina keisti tepalą kas 5, kas 7 tūkstančius kilometrų. Ir tada bus ženkliai mažiau bėdų. Šiaip šitie varikliai važiuoja 200-300 tūkstančių atitinkamai nuo priežiūros. Bet rezultatai rodo taip, kad ir 150 tūkstančių kartais šitie varikliai nepravažiuoja, ko nereikia jų pilnai išardyti. Dabar ką aš suradau iš tokių, taip sakant, tiesiog niuansas, kasdienybei šito automobilio. Tai vat užpilimas va čia, skysčio apiplovimo priekinio lango. Jisai yra šitoje vietoj. Kažkaip tai, man atrodo, nelabai tai yra patogu. Aš neturėjęs tokios Audi, negaliu tiksliai pasakyti, bet, man, pavyzdžiui, čia stovėti su bakeliu, taip pilti, nežinau. Visi daro gamintojai čia kažkur šitos bakelius, bet, ir pas mus eismas dar dešininis. Reiškia, aš turiu stovėti iš dešinės, gaunasi, ne? Visi automobiliai juda čionais ir aš tada pilu. Nežinau. Senesniuose modeliuose Audi ir Volkswagen grupės visą laiką bakelis būdavo čionais. Čia nebuvo jo vietų sakyšt kur. Tai gražiai viskas atrodo po kapotu čionais. Kiek aš žinau, savininkas nelabai čia daug ką ir darė. Tiesiog keičia tepalus ir prižiūri automobilį. Tai grįžkim gal kažkiek tai papasakosim apie saloną. Salonas yra tikrai gražus šitoj komplektacijoj. Ir tarp kitko noriu paminėti tai, jog Audi tai yra visgi toksai kaip puzzlas. Žinot, tu iš gamyklos gali užsakyti belenkokios komplektacijos automobilį, nors ir su 2 litrų paprastų variklių. Odinis gražus salonas, didelis porankis, galima atidaryti dar papildomai angą, tam, kad prakišti kažkokius tai daiktus iš bagažinės. Klimato kontrolė iš kairės ir iš dešinės. Aišku, per vidurį ten nebus labai patogu sėdėti keleiviui, nes čia yra visgi tunelis, nes Quattro sistema. Šitas salonas yra su mintim, taip pat užsilenkia veidrodėliai, šildomi veidrodėliai, Bose muzika stovi, odinis salonas, kaip ir minėjau, ir taip pat ventiliuojamas salonas. Labai pasižymintis tikrai gerų funkcionalumų, ypač vasaros laikotarpiu. Einam prie bagažinės. Tai vienai atsidaro. Trūksta apdailos čionais pas savininką, bet bagažinė tikrai
Tikrai labai didelė. Didelė bagažinė ir ratas. Nu ir žinoma tepalas. Kaipgi be tepalo šitam automobilyje, ne? Tai va. Pakankamai gražus, stilingas dizainas. Kada tu žiūri šitą automobilį iš pačio šono, iš karto tu supranti, kad čia yra premium klasės automobilis. Tu iš karto suprasdavai, kad tu esi top. Tu esi viršui. Nes perkant tokį automobilį, kuris atrodo agresyviai, gerai važiuoja, quattro sistema. Čia yra rezultatas. Čia yra rezultatas, kurio tu tikėjais. Kada tu pasiemi Audi A6 verslo premium klasės automobilis, kuris taip pat gali būti ir šeimininis sedanas, nes jame tikrai yra daug vietos. Žodžiu, važiuojam, prasilėksim ir parodysim jum. Užsiveda šitas automobilis su mygtuku, start-stop sistema, gražiai bėgančios rodiklės. Taip pat rodiklės nukreiptos į apačią, norėčiau to pažymėti, tai yra labai patogu, greitis kyla tolygiai, ekranas išsitraukia. Nu, štai toks garsiukas, gražus. Yra sport režimas, kur tu gali junginėti bėgius pats, taip pat čia ant vairo. Ir yra paprastas drive'as. Na, ką noriu pažymėti, tik atsisėdus su šitą automobilį, man labai patinka vairas. Iš karto. 100%. Vairas yra labai patogus. Tu jį patogiai laikai nuo pat pradžių, va. Man labai patinka. Nu, tai komfortiškas vairavimas, tai čia viskas aišku. Važiuoji ramiai, garso ypatingo nėra. Tik paspaudi sport režimą, prisiliti prie akceleratoriaus ir jau jinai nori judėti. Jau jinai nori tave paimti, taip sakant. Ką dar pastebėjau iš minusų, noriu pažymėti, kad porankis va čionais, va, tai iš kairės pusės ant pačios durelių apdailos, jis labai žemai yra. Aš nežinau, kodėl taip. Aš sėdžiu pilnai apačioj dabar, bet sėdinė yra apatiniai padėti. Bet aš va, ranką padedu ir man jinai va, nuslysta, aš visas va, kreivas pasidarau toksai. Ne, čionais ant panelės nepatogu dėti ranką, nes jinai labai yra plona čionais. Nu žodžiu, nu yra kaip yra. Tai važiuojam į plentą, pažiūrėsim kokie garsai tada bus, nes automobilis visgi skirtas ne tik miestui, bet ir komfortiškam vairavimui užmiestį. Pažiūrėsim kokie yra garsai tada ir kaip jinai bėgėjasi. Kaip posūkis. Biški girdisi padangos, bet nieko. Jaučiasi, kad aštrus vairas iš karto pasidaro tik po to, kai tu įjungi sport režimą. Tu supranti, kad nuo maždaug 3,5 tūkstančių apsukų jisai gyvena kita gyvybė truputėlį. Kitas gyvenimo ritmas iš karto prasideda jame. O, kaip prispaudė. Šitas automobilis tikrai gali išvežti tave iš kažkurios tai situacijos, kai tau reikia staigiai. Tu paspaudi akceleratoriaus pedalą, jinai klausosi, jinai važiuoja. Tu žinai, kaip jinai reaguoja. Nu, šitas man patinka būtent. Audi aštrumas, Audi charakteris, jisai tiesiog duoda apie save žinoti, kad taip, aš galiu. Štai čia šitoje vietoje mes baigiam, pasakojame apie šį Audi automobilį. Nežinau, man tai visai užėjo, smagiai važiuoja, smagiai bėgėjasi, pakankamai gerai stabdo. Tik išlaikius vairuotojo pažymėjimo tokio automobilio niekam nesiūlyčiau, bet kas tikrai yra patyręs vairuotojas ir norisi greito, dinamiško ir tuo pačiu komfortiško sedano, 100% taip. Visiems jums ačiū, kad žiūrėjote. Paspauskite like, rašykite komentarą būtinai apie tai, ką norėtumėt pamatyti kitame video, būtinai į tai atsižvelgsime ir ieškosime gražių automobilių tam, kad parodyti būtent jums. Tai kad geros dienos ir iki.